Sveiki, gerbiami žiūrovai, su jumis laida Aktualioji istorija ir aš Tomas Baranauskas. Šiandien mes pratęsime pokalbį apie Kęstutį, nors jau tarsi viską aptarėm nuo jo atėjimo į valdžią iki pat mirties, tačiau jo mirtis nebuvo paprasta ir jis slepia daugiau paslapčių. Kalbame su Inga Baranauskine knygos Lietuvos valdovų paslaptis Kęstutis ir Birutė autorė. Vienas iš šitos knygos skyrių yra skirtas problemai, kas nužudė Kęstutį. Tai mes dabar ir pasiaiškinsime. Labą dieną. Tai kas jį, tiksliau galbūt ne kas nužudė, o kas liepė nužudyti, taip? Na, mes iš tikrųjų žinom iš šaltinių, kad Kęstučio žudikas buvo Jogailos asmeninis patarnautojas, kuris jam, kaip rašo metraštis, jam vandenį duodavo, Prokša, ir ten buvo dar keletas kitų. Tai lieka pagrindinis klausimas, kas davė įsakymą ir kodėl prireikė nužudyti Kęstutį taip staigiai po jo suėmimo. Penktą naktį po to, kai jis buvo atvežtas į Krėvą. Jis buvo 1382 metų, rugpjūčio, kažkur tai kurią čia dieną. Ne, trečią dieną jį suėmė su Vytautu kartu Vilniuje. O kada jis buvo nužudytas, va taip tiksliaus dienos kažkur negalima pasakyti, nes nežinom iš tikrųjų kiek. Rugpjūčio vidury tarsi pasakyti. Taip, na, ten ko gero laidotuvės buvo jau rugpjūčio kažkur apie žolinę, tai reiškia rugpjūčio vidury. Na, bet kuriuo atveju tai yra rugpjūčio, va, tos kelios pirmos, tas kažkur apie gal dešimtą, va, nu, neaišku, kelias dienas Vilniuje praleido, liktai mes įsivaizduojam, kad iš karto Kęstutis buvo išvežtas į Krėvą, tai gal būtų kokia, jeigu taip iš karto, tai kokia trečia, ketvirta, na, sakykime, dešimta diena, galbūt jeigu jis Vilniuje dar buvo palaikytas kokią dieną, kitą, tai gal ir tikrai viskas iki penkioliktos išeina. Bet pagrindinis klausimas vis tiek kyla, kodėl reikėjo nužudyti, nes mes žinom, kad Kęstutis buvo jau tikrai labai senas žmogus, jam buvo 82 metai kokie, jau ar 81, nu kaip minimum. Tai lyg tai buvo galima taip manyti, kad bus jis palaikytas nelaisvėje, beje, gana yra tokiom blogom sąlygom, nes jis buvo sukaustytas grandinėmis, reiškia, sukaustytas geležimi ir įkalintas Krėvos, reiškia, požemyje, nu, požeminėme kalėjime, na, tai įsivaizduojam, kokios sąlygos požeminėme kalėjime, jau rūpjūtis, sakykim, ruduo jau visai netoli, tai bet kuriuo atveju šalta, bet kuriuo atveju drėgna ir atrodo, nuo tokiam sąlygom per mėnesį kitą būtų garantuotas plaučių uždegimas ir natūrali, nors, sakykim, išprovokuota mirtis. Nu, negalima garantuoti, kokia jo ten sveikata buvo. Nu, sveikata jo buvo, sakykim, gera, neabejotinai gera. Ypač. Nu, tai va, tai jo labiau negalima garantuoti. Taip, bet vis tiek buvo galima, sakykim, taip pagristai tikėtis ir bent jau palaukti ir pasižiūrėti keletą, na, dienų, savaičių, gal mėnesių ir pasižiūrėti, nu, gal vis tik kažkaip tai savaime visa tai įvyks. Na, reikia pasakyti, kad Jogaila, kuriam, aišku, kaip ir krenta pagrindinis įtarimas, buvo šiaip žmogus kantrus. Ir ne tik kantrus, bet ir bendrai toks lyg ir nelinkęs į staigius smurtinius problemų sprendimus. Jeigu mes pasižiūrim vėl visą tą Jogailos biografiją apie ilgas valdymas sudėtingomis sąlygomis, Lenkijoje jau. Tai, na, nematom nei vieno atveju, kad, na, Jogaila būtų ten griebęs to savo priešininkus ir kažkaip tai žudęs ar net ir į kalėjimą labai kišęs. Na, tiesiog, na, žmogus pagal charakterį savo buvo toksai gana nekonfliktiškas. Ir šiaip jau linkęs taip su visais daugiau mažiau taikiai sugyventi.
Na ir todėl vat labai tas, sakykime, staigus toksai Kęstučio nužudymas, jis visiškai netinka Jogailos charakteriui kaip žmogui. Tuo labiau, kaip jau sakau, tai ir nebuvo jo interesas, nes Jogailai neabejotinai būtų buvę lengviau gyventi, jeigu Kęstučius būtų numiręs savo mirtimi. Na, bet ką dar galima pasakyti apie Jogailą kaip asmenį? Pakankamai gerai matosi, kad Jogaila kaip tik dėl to savo polinkio su visais gyventi daugiau mažiau taikiai ir vengti konfliktų, na, dažnai patekdavo į tokią situaciją, kai jo aplinkoje, būtent jo aplinkoje įsipliekdavo kažkokie tai konfliktai, vidinė konkurencija. Na ir kažkuri tai pusė pradėdavo tiesiog savivaliauti ir jo paties nepaisyti ir elgtis savo nuožiūrą. Na, mes labai ryškiai matom, nu, ypač taip klasikinis atvejis, tai Jogailos gyvenimo pabaigoje, tai Vytauto vat, karūnacijos klausimo kontekste. Kai iš pradžių... Bet galbūt čia jau pabaiga, tai yra, nu, žmogus jau senas, nebeturi energijos. Nebesusitvarko, bet nereiškia, kad jaunas būdamas irgi buvo toks pat. Na, yra toks, kaip sakant, pasakymas, kad žmonės nesikeičia, o jeigu keičiasi, tai nebent į blogą. Iš tikrųjų, žmogaus temperamentas čia yra būtent temperamento dalykas, charakterio dalykas. Kaip žmogus bendrai sprendžia konfliktą. Jeigu žmogus yra, sakykime, agresyvus, toks terminas yra konfliktiškas, nenuolaidus, jis dažniausiai eina vat, konflikto aštrinimo keliu. O Jogaila, kaip jau sakiau, na, jis visą laiką vat, bando visų tų konfliktų stovėti virš jų, na ir kažkaip tai su visom konfliktuojančiom pusėm kažkaip tai palaikyti gerus santykius. Na, yra toksai, matyt, netikras įvykis, gal anekdotas greičiau, kaip Jogaila jau Lenkijoje būdamas, reiškia, kažkokioje tai bažnyčioje, ten pamatė paveikslą, kuriame buvo pavaizduotas dievas, nu, jis Libinas vaizduojantis šetoną. Nu, ir pasakė, kad, reiškia, pastatykit dievui žvakę nuo manęs, o velniui du žvakigalius. Nu, vat čia turbūt yra vat būtent visa ta Jogailos charakterio esmė. Ir dar daug tokių epizodų yra, kaip jau, nu, vat... Dar toks vat, irgi pasakojamas, kad reiškia Jogaila, nu, iš Jogailos ten amžinai visko prašinėdavo, tai jis nenorėdavo duot, tai duodavo tik pusę to, ko ten paprašydavo, kokios ten finansinės paramos. Nu, tai dėl to valdiniai irgi žinodami šitą dalyką užsiprašydavo dvigubai. Nu, bet žodžiu, kiek mes matom Jogailą kaip valdovą, jis visada toksai, na, iš esmės... Kažkiek, gal ir pasakyčiau, silpnas valdovas, kurio valdiniai visą laiką stengiasi manipuliuoti, kuriam stengiasi primesti savo kažkokią tai valią. Na, iš kitos pusės reikia pasakyti, kad Jogaila vis dėlto tas jos silpnumas yra toksai, gal ir šiek tiek klaidingas įspūdis, nes nepaisant to tokio... pirminio kažkokio nuolaidžiavimo, Jogaila vis tiek buvo užsispyręs ir vėliau dažniausiai vis tiek padarydavo saviškai. Šitie grįždavo prie kažkokių savo pradinių nuostatų, bet vat kažkokiais tai aplinkiniais keliais. Na, bet nužudė Jogailos tarnai. Tai logiška, kad Jogaila galėjo jiems įsakyti. Logiška, bet kaip sakau, Jogaila neturėjo motyvų. Na, motyvai gali būti nebūtinai tokie jau racionalūs, kaip mes norėtume tikėtis. Yra na, emocijos, yra tai va, būtent, baimės kažkokios. Tai va, tai emocijos, baimės. Kas vis tik, kaip sakau, Jogaila, nu, tokio ramaus temperamento žmogus pernelyk radikaliem konfliktams. Gal aš tokiu vėliau tapo, tuo metu, kaip tik gailėdamasis to, ką padarė. Kiek mes apskritai matom visų žmonių, sakykime, daugybės vat, tos politinės psichologijos įvairių ten karalių, diktatorių ir šiaip valdžios žmonių biografijas, tai konfliktiškesnis žmogus su metais paprastai darosi dar konfliktiškesnis.
Žodžiu, visada einama, sakykime, tokių, kas jau turi tos diktatoriškus polinkius, tai juos, jie visą laiką yra stiprėja. Taip kad, kaip sakau, jo gaila ir neturi interesų, no, pagrindinis dalykas vėl turėkime omeny. Nu, kad neturi interesų, vis tiek Kęstutis buvo jo priešas, jis buvo jį nuvertęs nuo sosto. Bet jam, tiek, kiek jam reikėjo, tai yra jam reikėjo susigražinti sostą, tai ta problema išsprendė Kęstučio suėmimas. Ir bendrai buvo, na, sakykime, ta bendra politinė kultūra, žiūrėkime kokią. Na, paties Kęstučio sukurtas precedentas, reiškia, jaunučio nuvertimo, ar ne? Jaunutis paskui labai ramiai gyveno ir Kęstutis su juo palaikė ten ir kiti broliai visai normalius santykius. Paskui paties jo gailos nuvertimo, reiškia, precedentas, vėlgi Kęstutis jį nuvertė, išbarė, nu ir kaip kokį mokinuką antriems metams pasiuntė į Vitebską. Na, žodžiu, nu, jis bendrai buvo ambicingas jaunas žmogus, kuris galbūt dar neišriškėjo jo tas nulaidus charakteris, o buvo dar jaunystė pati karštas mintis, tai ėmė ir sugalvojo. Karštas mintis, kai ir iki to laiko tų karštų minčių, galų galia, kas, sakykime, tam konflikto visam kontekste. Na, Kęstutis irgi nebuvo toks jau visai kvailys ir savo sūnėną jis turėjo pažinot vis dėlto pakankamai gerai. Ir jeigu jis vis dėlto, vat, išsiuntė į Vitebską, nu, tai nebuvo apie jį jau tokios labai blogos nuomonės. Jis buvo blogesnės, Vytautas įtikino jį išsiųsti į Vitebską. Tai va, čia dar pagrindinis, aišku, viso šito jo gailos interesų alfa ir omega, tai yra Vytautas. Vytautas jo gaila yra labai brangus žmogus, visas gyvenimas tą parodo ir, nu, iš tikrųjų, jo gaila, kiek ten su Vytautu vis tik santykiai buvo sudėtingi ir kiek juos ten įvairiausi skirtingi interesai plėšė vienas nuo kito, vis tiek viskas baigdavosi tuo, kad jo gaila su Vytautu vėl susėdavo ir vėl draugaudavo. Nu, tiesiog nebuvo kito tokio artimesnio žmogaus, su kuriuo jo gailai būtų psichologiniu požiūriu taip gerai, taip komfortiškai ir turbūt nieko kito, kaip tik vat, valdyt kartu su Vytautu, jo gaila nu, ir nenorėjo. Na, kitas žmogus, kuris buvo pakankamai artimas jo gailai, buvo Vaidyla. Kęstutis jį nužudė. Vaidyla matot. Vaidyla irgi toks sudėtingas klausimas, nes Vaidyla, visų pirma, jis pasirodė kaip Algirdo favoritas. Bet ir jo gaila jį dar labiau iškėlė. Jo gaila, ir va čia yra labai yra iš tikrųjų įdomus fenomenas, nes bendrai, sakykime, tie favoritai, jie būdavo šeimoje, daugybė yra atvejų vėlgi toj pasaulinėje istorijoje, bet jie va šeimoje būdavo nemėgiami. Nes dėl ko tas favoritas atsirasdavo, tai jis atsirasdavo dėl to, kad nu, valdovas būdavo nu, nepatenkintas, tas vienai per kitaip nepatenkintas, ta savo artimąją natūralią aplinką, tai ten šeima ar ten nu, kažkuo tai tokiu. Vat. Ir atsirasdavo, vat, prilysdavo prie jo kažkoks nu, prasimušęs žmogus, dažniausiai gabus, bet šeima jį žiūrėdavo vat, ir kaip į tokį nevertą prasimušėlį dažniausiai, bet ir gal ir tiesiog viduje jausdama tą tokį, kad yra na, konkurentas grinai emocinė prasme. Ir tai, kad jo gaila faktiškai perėmė tėvo favoritą ir jį labiau, dar labiau iškėlė, na tai čia vienas dalykas rodo, kad jo gaila labai gerbė savo tėvą ir labai mylėjo ir tai jam buvo matyti didžiulis autoritetas. Na, o antra, vėlgi tas jo gailos nuolaidumas, visas tas Vaidylos iškelimas buvo susijęs su jo sesutės, sakykime, ko gero, įsimylėjimu, nes
sunku įsivaizduoti, kad Jogaila būtų ištekinęs savo seserį už to Vaidylos, vien dėl to, kad, nu, sakykime, pats taip nusprendėm. Kokios be būtų priežastis, Vaidyla vaidina nemenką vaidmenį, turėjo Jogailos pasitikėjimą nemažą ir Kęstutis jį nužudė. Tai, nekelėjo keršto jausmas. Na tai vėl, tas, sakykime, keršto jausmas. Visų pirma, keršto jausmas turbūt pasireiškė per Kęstučio suėmimą, nes vis tik suėmimas buvo įvykdytas Kerštas ne tik dėl Vaidylos, dėl nuvardymo, čia susidėjo. Taip, čia neabejotinai viskas susidėjo ir todėl Jogaila ryžosi Kęstutį suimti klasta. Bet jau vien tas suėmimas klasta, sukaustimas grandinėm ir įkišimas į Krėvos požemį, tai vat ir buvo ko gero, tas maksimalus, sakykime, ta maksimali pykčio dozė, kurią tokio tipo žmogus kaip Jogaila galėjo iš savęs, sakykime, išlieti. Gerai, tarkim, Jogailos vaidmenį šitam nužudyme yra tam tikrų didelių abejonių. O yra geresnis kandidatas? Taip, kandidatų yra net keletas. Jeigu, kaip jau minėta, Jogailos aplinkoje iš tikrųjų dažnai susidarydavo tokia situacija, kai jo artimieji, jo aplinkos žmonės pradėdavo elgtis savavališkai ir netgi prieš Jogailos valią. Na tai, kaip jau sakiau, ten tas klasikinė situacija, tai vat Vytauto karūnacijos byloj, kai iš tikrųjų savavališkai ten Lenkai parašė laišką, kad Jogaila atsisako tos viso Vytauto karūnacijos idėjos ir kas buvo iš tikrųjų ir realiai neteisinga. Gerai, bet mes, kas tai buvo dabar? Šiuo atveju yra tikėtina, yra labai aiškus žmogus, kuriam Kęstučio mirtis buvo naudingiausia. Tai būtent Jogailos jaunesnysis brolis Skirgaila. Skirgaila iš esmės yra viso konflikto su Kęstučiu pagrindinė priežastis, nes jeigu mes prisiminsim, kas jau yra tas pagrindinis, paskutinis lašas, dėl ko Kęstutis griebėsi perversmų, tai Skirgailos sąjungo su Livonijos kryžiuočiais prieš maištaujantį Polocką. Na ir bendrai visa ta kova, jinai iš esmės prasideda ne tiek kaip kova dėl sosto, bet greičiau kaip kova dėl antrosios vietos šalia sosto. Nes susidaro va tokia situacija, kad na yra Jogaila, ar ne, viskas gerai su juo. Yra Kęstutis, kas dar, sakykim, senas, visi tikisi, kad jis numirs, bet Kęstučio įpėdinis yra Vytautas, kuris, iš tikrųjų, Jogaila yra pats artimiausias žmogus, kaip jau minėjai. Ir o Skirgaila vis tiek yra brolis. Ir tai, kad Jogaila, sakykime, emociškai yra artimesnis pusbroliui ir kad pusbrolis, turi ir ateity nusimato jam turėti didesnę valdžią negu tikram broliui, tai Skirgaila turėjo labai emociškai žeisti ir jau nuo senų laikų. Ypač, kai jam pačiam nesisekė. Na, jeigu ten pirmaisiais Jogailos valdymo metais mes iš tikrųjų matom, kad Skirgaila yra svarbios, reiškia, ir valdos, ir svarbus uždaviniai, jis siunčiamas ir į tas derybinę misiją, derybinę kelionę dėl krikšto, ir paskui jam patikimas Polockas. Ir Skirgaila abiem atvejais faktiškai susimauna jis. Ir ta diplomatinė kelionė kažkaip dėl nelabai aiškių priežasčių ar tai žlunga, bet kuriuo atveju baigėsi be rezultatų. Iš Polocko Skirgaila irgi išvėja, ir gėdingai išvėja, kas jau paskui ir skatina net pasitelkti tą kryžiuočių pagalbą. Ir Skirgaila, kaip matote, tai dabar iš tikrųjų, dėl ko Skirgailai vis taiga atsiranda motyvas nužudyti Kęstutį. Tai, kaip jau sakiau, Jogaila su Vytautu yra labai artimi žmonės.
Ir aišku, kai jo gaila, ten sėdi Vitebske ir planuoja susigražinti valdžią, na, su Vytautu jis, aišku, nebendrauja, nu, jis dar kažkiek gali nusiteikti prieš Vytautą, jį patį galima nuteikti prieš Vytautą. Na, bet vėl ta situacija jau 82 metų rugpjūtį, jie susitinka asmeniškai, galų gale net ir Vytautas tampa Jogailos belaisiu, bet Jogaila jį pasilieka Vilniui, kai Kęstutis išsiunčiamas į Krievą. Ir aišku, kad tarpus brolių vyksta bendravimas, nu, derybos, kad ir nelygiai vertės, bet, sakau, jeigu Jogaila savo pusėje turi tos jėgos svertus, tai Vytautas savo pusėje turi nu, tos emocinius tiesiog svertus. Ir Vytautas visą laiką labai mokėjo apeliuoti į tą Jogailos gerąją pusę ir įtikinti jį vėl elgtis nu, padoriai, garbingai. Ir todėl aš manau, kad būtent tuo momentu, kai vat, Kęstutis buvo Krievojo Vytautas Vilniui, kažkokiu momentu tarp Vytauto ir Jogailos galėjo būti pasiektas kažkoks susitarimas. Nu, tas susitarimas gana akivaizdus, kad Kęstutį, jeigu jau kalint, tai kalint, bet kaip žmoniškom sąlygom, nuo trakus matyti atiduoti Vytautui. Ir gerai, bet tai kad kažkas tai tokio buvo, iš tikrųjų, netgi turim savotišką tokį liudijimą, nes štai, kaip minėta, reiškia, Jogaila į pagalbą, kaip prisimenam, buvo atėjęs Livonijos magistras. Bet Livonijoje dar pasirodęs tuo momentu buvo toks kažkoks tai Izenburgo kunigaikštis, kuris prie Livonijos magistro nespėjo prisidėti, nu, bet jam labai čia norėjosi tą Lietuvą pamatyti, nu, ir jis išvyko dar kaip tik susitiko grįžtant į Livonijos magistrą, nu, bet su juo kartu irgi negrįžo, čia patraukė kažkur į Vilnių, norėjo pamatyti, reiškia, Lietuvos valdovą Jogailą, na, ir kai jis jau čia atkako kažkur tai šalia Vilniaus ir pasiuntė jau, reiškia, žmogų, kad, na, pas Jogailą, kad nori susitikti, Jogaila jam kažkaip labai keistai atsakė, kad štai kryžiuočiai man daro daug blogo, tai jokio čia priėmimo nebus. Ir aišku, tuo momentu, taigi kryžiuočiai yra Jogailos geriausi draugai, sąjungininkai ir visa kita. Ir tai labai keistas toks atsakymas. Ir aišku, tas Izenburgo kunigaikštis irgi liko šokę ir pasiuntė tarną dar kartą. Ir tada jau Jogaila jį priėmė, viskas gerai buvo. Bet vat, tas momentas, kad kažkoks momentas, kai Jogailas taiga sugalvojo pavadinti kryžiuočius priešais, na, irgi rodo, kad kažkas ten keitėsi, čia būtent viskas tuo momentu vyksta. Ir priešai, kryžiuočiai priešai, tai buvo visų pirma Kęstučių. Pagrindinis Kęstučio reikalavimas, tai buvo, nu, su ordinu jokių bendrų reikalų. Ir aišku, Vytauto, ko gero, tuo momentu tokia nuotaika buvo. Taip kad, na, yra tikrai rimtos pagrindis spėti, kad tarp Jogailos ir Vytauto santykiai, sakykime, atšilo kažkokį, tai jie ten susitarimą tarpusai pasiekė. Nu, ir tada reikėjo imtis kažkokių priemonių tam susitarimui staigiai išardyti, o išardyti buvo galima nu, nužudant Kęstutį. Tai kas jų ėmėsi? Na, vienas žmogus, aišku, yra Skirgaila, kuris Kęstutį ir rado. Jis buvo tas žmogus, kuris rado Kęstutį numirusi su virve ant kaklo, ar kuo ten, nes Kęstutis buvo pasmauktas. Tai iš pirmo žvilgsnio, iš tikrųjų, Skirgailą galima labai rimtai įtarti, nes tai jis turėjo ir motyvą, kaip jau sakiau, išardyti Vytauto ir Jogailos galima susitarimą. Jis turėjo, sakykime, nors tokį charakterį tikrai buvo pakankamai žmogus, kuris nuvatimdavosi tokių ryštingų, konfliktiškų veiksmų, visada eidavo ant konflikto eskalacijos, skirtingai negu Jogaila. Na, bet kyla klausimas dėl galimybių, nes Skirgailai įsakyti Jogailos tarnui,
tai buvo truputį problemiška. Nes... Na, kas čia problemiška, juk jis iš principo yra gerokai aukščiau už bet kokią tarną. Taip, bet na, visi tie tarnai, sakykim, tarnas laikosi tuo, kiek jis sugeba įtikti valdovui, kiek jis sugeba atspėti jo visus norus, įnorius, tiek viešus, tiek slaptus. Na, jeigu Prokša tarnavo jo gailai, nu, plius minus jis turėjo suprast, kad jo gaila yra, sakykime, psichologiškai priklausomas nuo Vytauto ir tikrai nenori su Vytautu, būtent draugystę su Vytautu labiausiai ir nori išlaikyti. Skirgaila, bet to turėjo žmogaus reputaciją, kuriam, ko jis besiimtų, vis tiek niekas nesiseka. Visada jis ten pridarydavo kažkokiu tai kvailysčių ir nesąmonių. Na, bendrai apie Skirgailą, taip jau paskui Dlugošas rašė, kad, reiškia, mėgdavo išgert, girtas visiems ten visus muždavo, o prasiblaibęs žaizdas tvarstydavo. Na, tai matom žmogų, kuris, kaip sakant, yra nesivaldantis, konfliktiškas, bet kartu, nu, keičiantis tą savo nuomonę pakankamą. Ir įsivaizduojam, jeigu ten... Pas Prokšą ateina Skirgaila ir sako, va, varyk į Krievą ir pasmauk Kęstutį. Nu, tai Prokšos vietoje, sakykime, būtų galima rimtai suabejoti, ar čia verta, kadangi, na, paskui po visko pačiam reikės atsakyti. Va, Skirgaila persigalvus praėjus tam kuriam laikui, jo gaila, nu, iš vis nebus patenkintas. Tai Prokšą įsakymą turėjo duoti, na, toks žmogus, už kurio jis, nu, būtų jautėsi stipriai. Bet tu sakau, kaip ir Skirgaila, vis tiek jaunesnysis brolis, nu, buvo tikimybė, kad ir Skirgaila jo gailą gali nubaus. Realiai paskui vat, viskas tuo ir baigėsi, kad nuo Skirgailos jo gailą faktiškai atsiribojo, na, ir jų santykiai jau paskui gyvenimo pabaigoj visiškai pašlyjo. Tai... Tai gerai, tai kas tada? Na, yra dar vienas asmuo, tai yra jo gailos ir Skirgailos motina. Julijona, na, kaip sakoma, visada detektyvė, ieškokit moters. Aišku, Julijona turėjo tuos pačius interesus, kaip ir Skirgaila, gal net stipresnius, nes, na, kaip ir kiekviena motina, turbūt, kiekvienai motinai noris, kad vat, jos vaikai padarytų karjerą, kad jiems viskas būtų gerai. Ir jeigu ten pats Skirgaila, sakykime, būtų įsivaizdavęs, nu, gerai, žudyt dėdę, nu, gal čia vis tik nelabai gerai. O Julijona, nu, jeigu jis priėmė šitą sprendimą, jis įsivaizdavo, kad jis tiesiog gina vaikus, ar ne? Na, pačios Julijonos gyvenime, iš tikrųjų, jinai buvo patyrus, na, iš jos, vat, jos jaunystė, kaip tik dėdė buvo iš jos šeimos atėmęs tverė ir dėl to, vat, va, su toktu... Dėdė, tai čia būtent Maskvos. Ne, pačios Julijonos dėdė. Ten buvo visą laiką toj šeimoje labai daug visokių vidaus kovų ir kaip tik dėl to ten jos, reiškia, tėvas nuolat tenėdėsi su savo broliu ir ten dėl to iš faktiškai jinai ten tvėrėjais mažai ir gyveno. Jis ten Pskovė vienu metu, gal 10 metų kunigaikštavo, paskui ten po jo mirties ten vėlgi buvo visokių... Na gerai, bet tai ką turi čia? Ne, tai tiesiog, vat, na, tiesiog įspūdis apie tai, vat, kas yra dėdės. Nu, dėdės yra priešai. Ar ne? Net jeigu jie apsimeta geriečiais, tai ir garbingai žmonėmis, vis tiek tai yra potencialus priešas. Vat, jį reikia nepasiduoti, sakykime, propagandai apie gerus šeiminius santykius, o reikia imtis ryštingų priemonių, gint vaikų interesus. Ir... Pagrindinis ir dar vienas svarbus dalykas, tai, na, kas, jeigu pažiūrėsim, kas nukentėjo jo gailai su Vytautu susitaikius, būtent pirmojo susitaikymo momentu 84 metais,
Tai pastebėsim, kad vat iš Jogailos aplinkos labai aiškiai išnyko Julijona. Skirgaila liko. Skirgaila liko ir su Vytautu dar kurį laiką ten jų santykiai buvo visai tokie netgi pakenčiai. Tai Vytautas vis dėlto, na, jeigu taip galvojant logiškai, nu, taikantis su Jogaila, pirma sąlyga, kurią jis turėjo iškelti pusbroliui, nu, tai, kaip sakant, nubausk mano tėvo žudikus. Na gerai, bet tas pirmas Vytauto susitaikymas su Jogaila buvo tokiam kontekste, kad buvo einama į krikštą, katalikišką krikštą su Lenkija, su Lenkijos pagalba. Tai Julijona buvo stačiatikė. Gal jai nepatiko būtent šitą idėją ir ji išnyko dėl to, kad jį priešinosi būtent katalikiškam krikštui. Na, mes, jeigu tu žiūrėsim ankstesnius, būtent 82 metų įvykius, tai mes matom Julijoną, bent jau ją reprezentuoja, kryžiuočiai su jie bendrauja, kaip vos nesu pagrindinė krikštos šalininkė. Ten yra tas garsus, va, nežinoma, bet kažkokio aukšto pareigūno laiškas Julijonai, kur tiesiog jinai giriama ir garbstoma, kaip tas žmogus, kuris savo sūnus į šviesą atvedė ir, žodžiu, jau vos jau nepavertė jų, aiškiau, krikščionimis, žodžiu, ir toliau paskui vėl matom ten 82 metais, kai yra sudaroma sutartis Dubysos, iš esmės jos vienas iš punktų yra numato greitą Lietuvos katalikišką krikštą ir ta sutartis yra sudaroma su Julijonos žinia ir pritarimu. Taip, kad ir nėra priežasčių manyti, kad kažkokia Julijona užkėtėjusi stačiatikė. Mažų mažiausiai žiūrėjo į katalikišką krikštą kaip į taip, naudingą dalyką, gal ne tiek labai, sakykime, tikybiškai ir emociškai, bet politiškai jinai matė jo naudą ir jinai jam pritarė. Yra kažkoks tai toks neaiškiai datuojamas dokumentas, kuriame sakoma, kad Jogaila planavo ir stačiatikių krikštą. Tai galbūt Julijona, žiūrėdama į tą alternatyvą, jau kitaip pasižiūrėjo. Na, vienu momentu tikrai būtent Julijona bandė suorganizuoti Jogailos vestuves su Maskvos didžiojo kunigaikščio Dmitrijaus dukra ten kažkuria. Bet ten yra toks niuansas, kai kurių tyrinėtojų nuomonė, ten tos kažkokios sužadėtuvės ar vedybų planai dar atsirado prie Algirdo, kažkur ten paskutiniaisiais jo valdymo metais. Neįvyko dėl to, kad ta nuotaka dar buvo visai maža ir paskui buvo kažkaip primišti. Ir matyt prisiminti tik tai Julijonos, nu, va, tais, va, kažkur 82-83 metais. Bet, na, kas yra Maskva Julijonai? Maskva Julijonai toli gražu ir Dmitrijus, tas Dmitrijus Maskviškis, Dmitrijus Donietis, tai nėra toli gražu didelis draugas. Tai yra tas žmogus, kuris labai smarkiai pažemino jos brolį, na, iš dalies pažemino ir vyrą, ir ją pačią, ir, na, su Maskva vyksta tam tikra politinė konkurencija dėl įtakos visoms toms rusų žemėms. Tai jeigu vienu metu buvo tas svarstymas, reiškia, Jogailos vedybų su Maskvos kunigaikštyte, nu tai gerai, bet kuriuo atveju buvo visiškai aišku, kad Jadvyga yra daug perspektyvesnė, daug naudingesnė nuotaka ir būtent ir šeimos požiūriu, nes Julijonai vis tik kaip motinai neabejotinai turėjo rūpėti, kaip aprūpinti, sakykim, valdomis, prestižiniam pozicijom visus savo vaikus ir bent jau tos vyresniuosius sūnus. Ir čia, žiūrėkit, su Jadvyga kaip gerai gaunasi, reiškia, Jogaila tampa Lenkijos karaliui ir tada Skirgaila, nu, vos neautomatiškai tampa Lietuvos, jeigu ne didžiojų kunigaikščių, tai bent jau to faktinių valdovų, nu, ir tada buvo, reiškia, gauna daug ir abu liktai lieka patenkinti ir viskas liktai čia gerai. Taip kad priežasčių, nu, teikti pirmenybę Maskvos kunigaikštytei prieš Jadvygą, nu, tikrai Julijona neturėjo.
Tai gerai, bet tai kas galėtų patvirtinti, kad Julijono čia organizavo šitą? Ar iš viso galėjo geriau negu Skirgaila įsakinėti Jogailos tarnams? Na, motina yra motina. Jeigu jau vis tik Julijona prisėmė atsakomybę, tai Jogailos, sakykime, situacija, nu, broli dar gal jis būtų kažkaip tai ir nubaudęs, nu, gal nelabai griežtai, bet jau bent jau, sakykime, brolių jis turėjo daug ir Skirgaila tikrai nebuvo pas mylimiausias. Ir šiuo atveju Skirgaila, nu, kažkaip sakau, ypač Prokša gavęs įsakymą iš Skirgailos, na, jis rizikavo nukentėti, bet jeigu tai įsakymą davė Julijoną, na, tai prieš, sakykime, pas Jogailą, prieš motiną nebūtų galėjęs rimčiau ką pasakyti. Na, o koks tas Julijonos likimas galiausiai? Ne, Julijonas likimas jau šiek tiek ir paminėjom, kad apie 84 metus jinai buvusi anksčiau tokia labai aktyvi ir ryštinga politinė veikėja, jinai nuo politikos yra atitraukiama. O gal atsitraukti, gal jis susirgo? Nu, savo, nu, susirgti galėjo, aišku, bet jinai paskui dar gyveno iki 92 metų, ar tai pavasario, ar tai rudens, čia kurie šaltiniai truputį skirtingai vaizdu, skirtingus duomenis pateikia. Na, tai dar, sakykim, kiek čia išeina, 6-8 metai, tai nemažai. Ir, na, kažkaip tai aktyviai veikti, ne, ir tam, ne, tam Vitebske, sakykime, jai ten priskiriama ir sienų statyba, ir dar kai kurie dalykai, na, jinai tikrai ta sveikata jos matyti nebuvo, net jeigu manysim, vis tiek, nu, nebe jauna moteris, gal kažkiek ta sveikata pas ją ir šlubavo, bet neaiškiai nešlubavo tiek, kad jinai nesugebėtų užsiimti politiką, bet to Vitebske, nu, iš visko sprendžiant, jinai buvo reali valdovė Vitebske, nes tik tai Vitebsko, reiškia, kam perduoti Vitebską, iškilo klausimas tik tai po jos mirties. Tai ji nušalinta čia nuo reikalų valstybės centre, taip, veikia Vitebske. Taip, jinai nušalinta nuo reikalų valstybės centre ir jinai gaunas, na, Vitebskas toks tampa tokia politinės tremties vieta. O kur jį palaidote? Jinai palaidota jau po mirties, jinai buvo pervežta į Kijevą, į tą uolų vienuolyną, Pečeros Laura, ir ten palaidota, bet jos kapas dėja neišliko, nes vat, cerkvė, kurioje jinai liktai vat, turėjo būti palaidota pagal viską, nuo sovietmečių Stalino laikais buvo susprogdinta ir šios ten neliko, kaip sakant, takmens ant takmens. O ne Vilniui? Yra, man atrodo, tokia versija. Ne, man atrodo, yra taip jau tiesiai pasakyta, kad, reiškiai, palaidota būtent Kijeve, būtent Pečerų Lauros vienuolyne. Na gerai, tai ką? Vadinasi, galima praeiti išvados, kad, nu, vienas iš tikimiausių versijų, kad yra Julijona, taip? Taip, na, Julijona prisidedant kažkiek ir Skirgailą. Skirgailai, nes Skirgailai akivaizdžiai yra skirta ta irgi rolė atvažiuoti, surasti Kęstutį, nu, ir atitinkamai elgtis dengiant nusikaltimą, nes toliau, reiškia, radę Kęstutį, nu, vat, nužudytą, ar Algirdaičiai paleido gandą, kad jis nusižudė ir surengė jam iškilmingas laidotuvių pagal viską tvarką, taip kad Skirgailam turėjo būti pasiruošęs ir žinot, kaip reaguoti. Kągi, na, manau, kad kiek galima po šitiek laiko pasakyti, mes jau ir pasakėme. Dabar atsisveikinam iki kito susitikimo. Viso gero.